Taigi, sveiki visi, šiandien yra 6 mėnesio 22 diena, tai yra birželio 22 diena. Ir šiandien aš gavau, kaip vadinami, pajoką, tai yra Europos Sąjungos parama nepasiturintiems. Ir šiandien apžvelgsim, ką aš gavau. Tai va, taip atrodo tas maišas. Ir žiūrim, ką aš šiandien gavau. Opa, šia pietukas, va toks. Aš aišku, dantų nevalau, tai atiduosiu kažkam kitam. Tas kas valo. Susipūstyčiai va. Toks va maišiukas. Čia su pienu greičiausiai jas galima valgyti. Tai va. Čia kas. Opa, kvietiniai miltai. Kepsniams va. Tai va, čia kvietiniai miltai. Cukrus. Čia kilogramas. Neblogai šiaip. Cukrus va. Čia kas konservuota, burkėlis sudubavo, va tokį, va tokį. Tada žiūrim, kas čia. Kiaulienos konservai 400 gramų, va toks va tokia indukas. Nepagai. Opa, makaronai, va čia tai man mėgstamiausia, turbūt, kad iš viso. Makaronai. Tai va, žaliai žirneliai, kiek čia jų yra. Grynasis kiek 660 gramų. Beveik pusę litrų. Tai va, žirneliai, čia kas. A, čia sąrašas kažkoks. Čia vėliau pažiūrėsim. O kažkoks. O, skalbyklis visai gerai. Skalbyklis. Tai va. Skalbyklis, kas čia. O, pa šampūnas visai gerai. Šampūnas toks. Na, pakašaus rusišką zubnavį pastą, tai čia dantų pastą, va. Tai šiaip betuko visai neblogai. Tai va, opa, muilas, greitie, laura, kolinė, muilas toks, va. Ir kas čia dar tiko? Ilga grūdžiai, dyžiai. Nu va, dyžių dar 4x125. Zyžių biškį davė. Nu ir viskas, daugiau nieko. Tai va, šį maisto davinį duodam 3 mėnesius vieną kartą. Tai va, jeigu patiko, spausk like, kitą kartą, kai gausiu, vėl pasidalinsiu. Su jumis buvo aš, Baltų Lietuvis. Taigi aš esu bedarbis, taip kad gaunu tokį va, maisto davinį. Čia kažkur tai apie, nu ką, kokių 10-20 eurų susidarytų. Tai va. Su jumis buvo aš, Baltų Lietuvis, ir iki kito karto.